Labas, Milda. Lietuvoje yra 12 valandų ir 8 minutės. Labai diena, mėly klausytojai. Čia žinių radijas ir aš, Milda Matulaitytė Feldhausen. Eteryje jūsų savaitės laida Labas, Milda. Šiandienos studijos svečias, diakonas Viktoras Miniotas, lietuvis daugiavaikė šeimos tėvas, gimęs tremtyje Krasnojarsko krašte, repatrijavęs į Lietuvą, jai tapus nepriklausoma. Lietuvos kompozitorių sąjungos narys, vienas iš lietuviškos ortodoksų muzikos pradininkų, stovėjęs prie pirmosios lietuviškos parapijos ištakų. 20 metus tarnavo diakonu Vilniuje, gavo protodiakono, dabar arkidiakono garbės titulą. Labą dieną, Viktorai. Labas, Milda. Mūsų studijos telefono numeris yra 852-431-431. Skambinkite, užduokite Viktorui savo klausimus. Na, o tiems, kurie mėliau rašo savo klausimus mano studijos svečiui, kaip visuomet jūs galite užduoti mobiliojoje programėlėje. Na, o klausytojams tik trumpai priminsiu mūsų šios dienos temą, ar kada nors Lietuvoje garbinantis patriarchą Kirilą praregės. Viktorai, šių metų balandžio mėnesį pasirodė žinia, jog Konstantinopolio stačiatikių gretas papildė 3 nauji dvasininkai. Vienas iš jų buvęs Maskvos patriarchatui pavaldžios Vilniaus ir Lietuvos arkivyskupijos diakonas Viktoras Miniotas. Kaip ir kodėl tai nutiko? Tai aš šitą prašymą padaviau dar labai seniai, dar pernai. Po tų visų įvykių mes ten susitvarkome visus šitus prašymus į Konstantinopolio visuotinio patriarchato ir tiesiog patriarchui parašėm tas laiškus. Ir laukiam atsakymų. Atsakymų laukiam, nu, tiek laukiam, reiškia, praktiškai per metus, nu, beveik per metus gavom atsakymą. Tai čia toks išskirtinis atvejis faktiškai, nes taip greitai tokie dalykai nesprendžiami. Ir tuo labiau, kad ir pats patriarchas Baltramėjus atvažiavo pas mus po mėnesio, po mūsų kunigų atsistatymo vėl į kunigystę. Tai čia visiškai jau tokie dalykai, galima rimtai sakyti drąsiai, kad čia istoriniai dalykai Lietuvoj. Krikščionių Lietuvoje, jeigu taip patiksinti. Nes tas visuotinis patriarchas, jis patriarchatas, jis čia buvo iki 17 amžiaus. Čia visa stačiatikybė, visa ortodoksija buvo priklausoma būtent Konstantinopoliui. Bet aišku, kad mūsų šalį užgrobė Rusija, Rusijos imperija, tai tada ir pasikeitė. Reiškia, yra tokia patarlė, reiškia, kieno valdžia, to ir cerkvė. Kieno valdžia, to ir cerkvė. Jo, ten rusiškai skamba, kitaip biškiai, nu, tas pats. Tai vat išėjo, kad taip ir, reiškia, pasikeitė ir ne tik stačiatikybėje, ne tik ortodoksijoje, bet ir ten, pavyzdžiui, iš graikų apeigų katalikų daug perėjo prie stačiatikybės vėl. Buvo faktiškai, nu, perėjo nelaisva valia, turbūt greičiausiai, nes čia, nu, buvo spaudimas. Tai dabar kaip išeina, kad šitie istoriniai dalykai visi pateisiami ir mes kaip šiaip grįžom į savo pradinę tokią situaciją su ortodoksija Lietuvoje. Buvusia iki 17 amžiaus, jo, kaip jūs sakėt. Amžiaus. Nuo 13 amžiaus iki 17. Nes, nu, paskutinė Lietuva priėmė stačiatikybę, priėmė krikščionybę iš Europos šalių. Tai nuo 13 amžiaus. Paskui čia vat atsirado šita Maskvos vyskupija. 19 amžiuje atsirado ir iki šiol egzistuoja. Buvo kaip vienintelė, o dabar jau ne vienintelė. Tai gal tai geras dalykas. Balandį jūs papildėte Konstantinopolio stačiatikių gretas, o tuo metu Maskvai pavaldų stačiatikiai pranešė, kad reaguodamas į jūsų perėjimą į naujai besikuriančią bendruomenę, metropolitas Inokentijus uždraudė jums eiti pareigas. Aš ir taip neėjau tas pareigas, nes, nu, aš kaip buvo
за štatom, kaip rusiškai kalba, reiškia, ten, nu, netarnavau, galėjau netarnauti, nebuvau ten, neturėjau jokių etatų, ten, galėjau visiškai neeiti į pamaldas, kaip noriu, galėjau eiti, galėjau neeiti, aš buvau ten liturgijoje tarnavau po išėjimo za štat, kaip sakoma, bet po šitų įvykių jau nustojau ir visiškai ir ten nevaikščiau. Tai man niekas nepasikeitė nuo to, kad, reiškia, metropolitas uždraudė tam man tarnauti, aš ir taip netarnavau. Nieko nepasikeitė. Tai, ir tai, matot, iš diakonų lomo neišmetė. Tai gal čia mano kaltė netokia didelė, kai buvo kunigų, kurie buvo nuteisinti ten teismais, negražiais tais teismais. Man ir neteko rašyti jokios apeliacijos tada. Nes kaip, nu, aš buvau Maskvos patriarchate, paskui gavau laišką tiesiog iš patriarcho Baltramėjaus. Gavau balandžio pirmą dieną. Toks buvo pokštas toksai. Pirmą dieną balandžio. Nu ir ten buvo gražiai žodžiai parašyti, kad jis priėmė mane ten savo reiškia bažnyčia šitą. Pagal visas taisyklės? Pagal savo taisyklės, nes ten labai kruopščiai, ten graikai žiūri visas tas kanonus labai. Kokios tos taisyklės? Ten tikrai aš jums nepasakysiu. Yra nuoroda, kokias taisyklės, ten kokie kanonai. Pagal kokius kanonus, ten visuotinės susirinkimai, jų buvo daug visokių. Ir vienas iš jų nusprendė, kad Konstantinopolio patriarchas gali priimti tokių vat abijotinų, pavyzdžiui, kad yra abijotinų dalykų su kitu bažnyčia, kažkokiam diakonui ar ten kunigui gali priimti tiesiog vat, į savo pavaldumą be rašto. Šiaip tai mes turim, nu, kaip vidurim, žiniai, tokie dalykai, mes turim paprašyti, kad, reiškia, tas vat, mūsų vyskupas prieš tai buvęs, tai šituo atveju, tai Inokentijus, aš turėjau nueiti, jisai pasakyti jam, aš noriu pereiti į Konstantinopolį, duokit man, prašau, raštą atleidimo tokį. Kas absoliučiai neįmanoma. Kas neįmanoma. Jis gal ir norėtų, jeigu ir duoti, tai jam, nu, reiškia, iš Maskvos, nu, ten, nu, tai negeras dalykas, jis paskui į galvą ten gaus nuo jų. Tai, vat, aišku, nu, ir nereikėjo eiti ir jam nenaudingai, ir man nenaudingai, ir tai nebuvo prasmės, nes visuotinis patriarchas turi visas teises šitas, ir jis ir priėmė ramiai, tai aš ir be apeliacijos apsėjau, be teismo, be nieko, tai perėjau. Kartu su jumis prašymus pateikė dar du dvasininkai. Kas tie kiti kunigai? Dar buvo du dvasininkai iš Baltarusijos. Atvažiavo. Baltarusijos. Baltarusijos mhm. iš Rodno. Iš Gardino. Ir jie ten persiekėjami buvo ne taip kaip aš tai čia ramiai savo sėdėjau. O jie ten viskas, ten Lukašenkos tas režimas labai baisus ir jie vat, atvažiavo su šeimu. Jie dabar Lietuvoje? Jie Lietuvoje, mhm. jo. Ir dabar, nu, vat, dabar jie mūsų dvasininkai, jie užsiem dabar sielovada tų Baltarusių bendruomenė, čia yra nemaža, tarp kitko. Ir ten jau vyksta pamaldos, vyksta liturgijos baltarusių kalba. Labai gerai, mes labai džiaugiamės. Mhm. Pas mus yra daug kalbų. Yra bendruomenė su lietuvių kalba, liturgija lietuvių kalba. Sekmadieniais Trinapolio bažnyčioj, Trinapolio katalikų bažnyčioj. Katalikai davė mums tokią galimybę švesti liturgiją sekmadieniais lietuvių kalba. Paskui yra slavų kalba, va taip kaip įprastai eina Maskvos patriarchatė irgi slavų kalba, pas mus yra Švento Mykolo kalėjimo, buvusio kalėjimo bažnyčių, sekmadieniais irgi. Ir va dar yra čia Vilniuje liturgija baltarusių kalba, bet šeštadieniais. Mhm. Tai melstis kur turite? Melstis kur, nu, biškį va turim. Čia nėra tokių pastatų mūsų, jau aišku, mes neturim pastatų oficialiai, nes mes neturim ir jokios tokios struktūros. Kaip, pavyzdžiui, Maskvos patriarchatas, jis oficialiai užregistruotas čia kaip stačiatikių arkivyskupija Lietuvoje. Kažkaip taip, nu, gal netikslus tas pavadinimas, bet vat,
kažkoks toks Stačiatikių arkivyskupija Lietuvoje, čia užregistruotas tas Maskvos patriarchatas, ta viskupija. O mes kol kas neturim, nes turi būti paskirtas mum viskupas iš Konstantinopolio turi atvažiuoti, čia jau vyksta šitie visi darbai, kad paruošti, kur jam gyventi ir taip toliau. Ir vat, kada atvažiuos, visi klausimai bus sprendžiami jo ir jo palaiminimo. Ir tada jau susiformuos oficialiai tokia struktūra, čia bus greičiausiai egzarchatas. Ir tada mes jau turėsim kaip juridinį tokį statusą ir galėsim jau turėti kokią nors ten patalpas ir kas. Viktorai, padarykime pertrauką, o po pertraukos toliau kalbėsime apie bažnyčios kūrimą nuo nulio, nuo pradžių. Labas, Milda. Tęsėme laidą, studijoje vieši Viktoras Miniotas ir su juo kalbame apie bažnyčios kūrimą nuo nulio, nuo pradžių. Viktorai, jūs sakėt, per pertrauką mes su jumis trumpai pakalbėjome apie tai, kad jūs jau kelis kartus tarnavote. Jo, aš tarnavau jau gal 3-4 kartus liturgijose. Kaip tik kalėjimo, buvusio kalėjimo bažnyčiai. Sakėt, kad pamatė iš žiniasklaidos. Iš žiniasklaidos turbūt pamatė, nu, arba nežinau, kas perdavė, kas nors, kad aš ten jau tarnavau. Nu, ir ten faktiškai aš suprantau, metropolito nebuvo kitos išeities, kaip, nu, kaip kažkokia tai, ką nors uždrausti. Tai va, tarnyba, bet, nu, sakau, kad man tas nelabai toks, tas įvykis mane liečia. Uždrausta tarnybą Maskvos patriarchatė. Nu, žinau, gal kada nors, bet iki gyvos galvos, o gal pasikeis kas nors Maskvos patriarchatė, paskui aš norėsiu ten tarnauti, bet tada reikės jau gražinti šitą draudimą man. Nežinau, kažkaip tai. Ar tikite, kad galėtų kas nors pasikeisti Maskvos patriarchatė? Žinote, kaip Rusijoje ten vyksta viskas. Ten mirtum, pavyzdžiui, koks nors Putinas ar nu, Kirilas tai per mažai. Putinas ten pasikeistų šitą valdžią ir prasidėtų ten per televiziją visas kitas, kažkaip ten visas kitas reikalas eiti į žmonių ausis, į ten smegenis ir ten pasikeistų kažkas. Nu, tam procesui reikia kažkiek tai laiko, nu, žinau, aš gyvensiu ar ne, ir švis ar bus tai ar nebus, nežinau, kol kas. Nu, dabar mes gyvenam vėlgi tokiai situacijai, kad čia istoriniai dalykai, čia karas, viskas, čia mes negalim prognozuoti nieko. Prognozuoti negalim. Bet variantas yra, kad ten, pavyzdžiui, gali būti koks nors ten pasikeis į gerąją pusę. Ir tada mes galim draugauti, šiandien man skambino ten vienas kunigas iš Maskvos patriarchato, ten mes turėjom, aš paėmiau ten pastolius, mes mane pastoliai, ten aš namą stačiau dabar, nu, iki šiol. Ir ten jų pastoliai stovėjo, nu, dabar vat, reikia atiduoti, ten, dėl tos pasiskambinom, ten, Kristus paskrėsė, pasakėm ten vienas kitam, nu, viskas gerai. Šiaip taip, tarp paprastų žmonių, kurie neišgazdinti visiškai ten Maskvos patriarchatų, tai, nu, santykiai normalus. Santykiai normalus. Iš mūsų pusės santykiai normalus. Jeigu, aišku, ten jau yra tokie, kad, nu, suteis, nusidėlis, jūs negalite ten visiškai, nesako tarnauti, nueiti, netgi ten negalite, jeigu jūs nueidu, tai ten Konstantinopolį viskas jau patys nusidėliai, ten baisus, ten viskas. Tai dauguma tokių, aš supratau, paprastų žmonių iš parapiečių išgazdinti iki galo tenai. Lietuvoje šiuo metu Stačiatikius oficialiai vienyje viena religinė bendruomenė, Maskvos patriarchatui pavaldi Vilniaus ir Lietuvos arkivyskupija. Tačiau, ką jūs pirmoje laidos dalyje užsiminėte, paraleliai kuriama ir Konstantinopolio patriarchato struktūra, kuri randasi po truputį. Ir jums toliau teks rūpintis, kurti visą administracinį ir dvasinį bažnyčios gyvenimą. Iš tiesų nuo nulio, turbūt nuo pradžių. Kur melstis, sakėte, turit.
Jums katalikų bažnyčia suteikė patalpas. Ar tai yra vėlgi karo metu kažkoks išskirtinis atvejis, ar tai na, normali praktika pasitaikanti? Na, šiaip normali praktika. Pavyzdžiui, Italijoje yra tokia ten Bari, yra toks miestas ir ten katalikų bažnyčia kaip tik rusų ortodoksam leidžiame ten švesti liturgiją katalikų bažnyčioje, ten kur palaikai švento Mykolo palaikai ant jų netgi. Tai vat ir pas mus irgi čia vyksta labai dažnai, ir katalikai duoda, ir vat baltarusiams liuteronai duoda savo, reiškia, bažnyčią šeštadieniais. Nes tam, čia Vilniuje? Čia Vilniuje. Mm-hmm. Ir paskui Klaipėdoje mes turim dar pavyzdį tokį, irgi katalikai davė ten, ar liuteronai, netgi bijau suklysti, kas ten, kad konkrečiai ten kažkokia bažnyčia prie universiteto Klaipėdoje irgi ten galim melstis, mūsų ten tokia bendruomenė nedidelė Klaipėdoje yra. Paskui netgi vat Anykščiuose ten yra toks muziejus ir tam muziejuje ten nemaža ukrainiečių bendruomenė. Mm-hmm. Aš nepasakiau apie ukrainiečius, irgi čia jų nemažai. Ir ukrainiečiai susirenka labai nemažą kiekį jų. Pavyzdžiui, Anykščiuose ten virš 100 būna žmonių. Pas mus irgi per Kalėdas buvo čia pamaldos, irgi ukrainiečių buvo daug. Ir per Velykas buvo daug ukrainiečių. Atvažiavo tėvas Georgijus toksai iš Kyivo, Kovalenko, ir buvo čia vat, liturgijos buvo. Mes važiavom į Anykščius ten ir buvo Velykos naktim, paskui vėl iš ryto dar važiavome į Anykščius su juo. Dar viena liturgija buvo ten. Ar nesusidurėte su tokiu požiūriu melsdamiesi katalikiškose bažnyčiose? Ar nesusidurėte su tokiu požiūriu, kad va, čia jau klausimas būtų apie ukrainietišką jūsų bendruomenės dalį, va, kad net ir bažnyčios jau ir tos ukrainiečiam, kad net ir katalikų bažnyčios atiduodamos, na, žinot, su tuo neigiamu požiūriu, kur tenka susidurti. Aš va dabar kodėl klausiu, man atrodo, šeštadienį ar sekmadienį socialiniame tinkle Facebook'e mačiau kažkieno baisų didžiulį pasipiktinimą ant buvo nufotografuota Trakų pilis, kurioje iškelta, reiškia, kabo Ukrainos vėliava ir pasipiktinimas, kad va, simboliai, lietuviški simboliai prarandami ir čia viskas uzurpuojama, viskas tik tai Ukrainai ir Ukrainos, ir kad po truputį viską prarandame. Tai čia meldimasis katalikų bažnyčio, ar netenka susidurti su tuo priešišku požiūriu, kad net ir šituos vat, dalykus. Čia išskirtiniai tokie dalykai, čia vieną kartą per, nežinau, jeigu per savaitę netgi, tai nieko baisaus, jeigu ten stovė bažnyčia tuščia ir leisti tiem ukrainiečiam. Pamiršau, dar reformatų bažnyčioje buvo ukrainiečių čia Velykos. Tik mes gėduojom ten ukrainiečiškai. Išmokom su žmona ukrainiečiškai biškai gėduoti, nes pati ukrainiečiai čia nelabai gerai gėduojo, o mes nelabai gerai mokom ir ten tą kalbą ukrainiečiam, bet kažkaip tai sugėduojom Velykas. Tai va dar reformatai yra. Ir ne, čia tokių problemų visiškai nėra. Labai draugiškai priima visur. Kurdami viską nuo nulio, su kokiais didžiausiais sunkumais susidurėte dabar? Didžiausias sunkumas tai yra darbas su žmonėm, nes nu, pas mus yra dabar 7 kunigai ir 2 diakonai, dabar jau 2. Ir šitie 7 kunigai, nu, jų per mažai, reiškia, dėl tų visų darbų. Nes darbo reikia dabar prisidėti su labai daug prie tų visų darbų, kuriant šitą struktūrą. O su žmonėm nelabai yra dabar laiko dirbti. Nes vat per tuos metus pernai, kada nebuvo liturgijos, ir mes susirinkome sekmadieniais, tai labai daug bendravom su žmonėmis, su mūsų. Ir labai gražiai buvo, labai
šiaip taip, nu, maldingai, labai buvo Dievo malonė čia, atėjo pas mus be liturgijos. Čia kažkaip keistai skamba, bet vat, be tos liturgijos buvo, nu, nežinau, laimingesni metai. Mūsų gyvenimo su žmonomis, tai ir dabar šito trūksta. Dabar yra liturgijų šiek tiek, yra žmonių, bet nu, mes įsiskirstome, bet šitas vat, bendruomenės pagal ten tuo kalbos, pagal kalbas savo. Ir mūsų dabar pasidarė mažiau. Ir to bendro bendravimo tokio nėra kol kas. Mhm. Viktorai, dėkui Jums už atsakymus. Paklausykime, ką sako sinoptikai ir tęsime pokalbį po sinoptikų pranešimų. Labas, Milda. Šalyje yra 12 valandų ir 35 minutės. Šiandien studijoje vieši diakonas Viktoras Miniotas. Viktorai, sakykit, prašom, kokio dydžio yra maždaug dabar jūsų bendruomenė? Nu, šiaip taip sunku pasakyti tiksliai, nes aš sakiau, kad ukrainiečių buvo Velykose, čia buvo kažkur apie 150, Anykščiuose virš 100. Baltarusių buvo 150, paskui lietuvių Velykas irgi atėjo ten apie 100 žmonių. Tai va čia yra kaip maksimumas toksai. Nu, aišku, kad Velykas ateina daugiau. Taip, žymiai taip. Daugiau. O šiaip kasdien, nu, kas sekmadienį, nu, būna žmonių. Šiaip, kaip, pavyzdžiui, kokioj nors tai, kaip paprastoj parapijoj Maskvos patriarchate, kur nors ten necentraliniai. Tai panašu kažkaip vat tai. Aišku, kad kol kas mažai ir aš taip prognozavau, kad ir bus mažai kol kas, nes dauguma tikinčiųjų šitų mūsų stačiatikių iš Maskvos patriarchato neateis, nes jie jau pripratė prie savo bažnyčių, prie tų, prie kunigų, prie kitų parapijiečių ir daugiausiai, gal dauguma ir nelabai supranta, kas, apie ką ten kalbama, nes ten yra nuslavų kalba. Ir aš tai įsivaizduoju, kad pusę parapiečių ir nesupranta apie kainą, nes, nu, aš žinau, nes aš ten gėduojau tik daug metų pats ir mes gėduojam su kunigais ir dažnai mes patys nelabai suprantamėm iš tų, nesuprastumėm iš tų knygų, kas ten mes, reiškia, gėduojam, kokia prasmė tų žodžių. Ten būna ir diskusijų tokių, ką reiškia, mes tai ką gėduojam. Tai paprasti žmonės, aišku, ten jiem sunku. Todėl, nu, jie ten ateina kaip jau pripratė prie to. To labiau, kad ten rusakalbių dauguma ir viskas ten jau kaip. Mūsų tas, tie žmonės iš stačiatikių bendruomenių, jie konservatyvūs labai. Kažkur eiti į naują ten bus mažuma, nu, gal 10% gal bus. Nu, jeigu bus 10%, tai jau gerai. Ir pamažu tik tai šita misija gali augti kažkaip, tai vat, mūsų ta misija. Didelį tokį smūgį į priekį duos, aišku, jeigu čia bus jau vyskupas ir bus kažkokia tai vyskupija ar kas ten dar, tai tada jau mes galėsim biškį ten praplatinti savo veiklas ir statyti kokias nors bažnyčias, jau statyti, yra planai statyti bažnyčias, ne atiminėti, kaip jie bijo, o statyti iš naujo. Jūs minėjot, vat ką tik dabar apie tai šnekėjot, jūsų bendruomenėje yra galimybė melstis ne tik bažnytinė slavų, bet ir ukrainiečių, lietuvių, dar sakėt, baltarusių kalba? Baltarusių ir ukrainiečių, baltarusių, lietuvių, slavų ir netgi rusų. Ir netgi rusų. Netgi rusų, jo. Tai galbūt galėtumėt mūsų klausytojui trupučiuką paaiškinti, kuo skiriasi bažnytinė slavų kalba, kas tai yra, jūs vat pats ką tik minėjot, kad nebūtinai viską suprasdavot besimelsdami iš knygų. Kas tai yra? Nu, tai yra tokia dirbtinė kalba, ji neegzistuoja nei vienoje šalyje, nu, bet buvo kaip taip sukurta pagal Bulgarijos, kokio tarp Bulgarijos ir tarp ten, nu, čia dabar vat labai į panaši ten tą patį ukrainiečių kalbą, nu, ten ukrainiečių kalba,
kažkur ten tų bulgarų, va šitie, va, kažkur pietų, tų Europos ir rytų pietų, va šitų šalių visų iš tų kažkur tai buvo graikai, graikiai sukūrė va šitą kalbą dėl to, kad pradėti misiją pas mūsų čia. Nu, ne Lietuvoje, aš turiu omeny, kad Ukrainoje ten ir aplink Ukrainos, Baltarusijoje dabar šiuo metiniai Baltarusijai. Rusijoje paskui. Tada Rusijos dar nebuvo, buvo Rusia. Rusia. Dabar apie ką kalba Kirilas, tai apie kažkokį tą šventąją Rusią, kuri neegzistuoja dabar jau šiais laikais ir gal ir egzistavo kaip Ukraina. O dabar jau Kirilas perėmė šitą šventąją Rusią savo į kišenę. Ja. Ir dabar su ją kariauja su kišenė, su šventąją Rusią kišenė ir dabar kažkaip tai kariauja su savo tą Ukrainą. Ten jo parapiečiai visur Kirilo. Besiruošiant laidą yra daug, kad vyksta stačiatikių pamaldos lietuvių kalba. Na, iš tikrųjų, mažiau įsigilinusiam žmogui tas turbūt kelia, na, nuostaba, nes stačiatikių pamaldos lietuvių kalba. Nu, stačiatikių jo, pas mus dauguma mano, kad stačiatikybė yra kažkokia rusų tikėjimas. Tikrai kažkoks, taip, ir būtent ta bažnytinė slavų kalba. Tai mūsų misija yra tame, kad parodyti, kad ne, visiškai ne, nes tas rusų tikėjimas prasidėjo vėliau. O iš pradžių buvo tai graikų tikėjimas, graikai. Ir čia vat kaip tik turbūt greikas ir atvažiuos pas mus. Ir tas Konstantinopolis čia, nors čia Stambulas ir nors čia Turkija, bet ten visi greikai. Ir šitą greikišką bendruomenę mes turim, netgi aš nepasakiau, čia labai nemažai greikų yra, irgi apie 150. Jūsų bendruomenėje? Mūsų bendruomenėje, bet kol kas nėra tos liturgijos, nėra kunigo greiko. Jeigu atvažiuos viskupas greikas, tai bus vėl gisėlovada greikams. O dabar krikštyti važiuoja į Greikiją, nes nenori eiti į Maskvos patriarchatą. Ir jų apie 150 vėlgi. Dar rumūnų čia yra bendruomenė. Čia visuotinis patriarchatas. Čia visa žemė, reiškia, mes galime apimti. Mes galime melstis nors kinų kalba, jeigu čia būtų, nu, reikalinga būtų. Mes darom, kaip visuotinis patriarchas daro, kaip Ukraina jis darė, to, ką naudinga žmonėm. O jeigu žmonėm naudinga, ten Ukrainoje jiem buvo, jiem reikėjo atsiribuoti nuo Maskvos patriarchato, jiems reikėjo kitos bažnyčios. Jis davė. Jeigu mums čia reikėjo, mūsų nedaug, bet vis tiek jis duoda. Tai jis dirba žmonių naudai. Visiškai ne taip, kaip Kirilas dirba Putino naudai. Putino naudai, jo, taip. Ne žmonių. Jūs minėjote apie pamaldas, apie Velykas. Tai aš pacituosiu, balandį Klaipėdoje Konstantinopolio patriarchato pamaldose buvo tiek žmonių, jog jie netilpo į koplyčią. Koplyčia nedidelė, o vien priimančių komuniją buvo apie 80. Viso buvo apie 150 dalyvaujančių pamaldose. Panašu, iš ties žmonės ištroškia to. Nu, aišku, žmonės, kurie supranta. Ar tai yra naujai ateinantys, kurie kaip ir jūs kažkurį laiką buvo atsitraukę nuo Maskvos patriarchato, ar kas tai per žmonės? Gal per pus, nežinau, tikrai. Per pus tų naujų, kurie laukia čia kažko panašaus iš ortodoksų. Ir ta dar pusė tų, kurie perėjo iš Maskvos. Nu, dėl tų veiksmų, visų karo veiksmų. Ar jūs minėjot, kad dauguma tikinčių vis tiek mieliau lieka Maskvos patriarchato globoje? Kita vertus, jūs sakėt, kad dabar neturit pakankamai resursų, nepaisant to, kad jūsų bendruomenė yra 7 kunigai ir 2 diakonai, taip, bet neturite pakankamai resursų, administracija, kūrimosi, visi rūpesčiai suryja turbūt didžiausią laiko dalį, neturit resursų dirbti su žmonėmis. Ar yra prasmės eiti į tų žmonių pusę ir aiškinti, kad galbūt Maskvos patriarchatas nėra
nėra tai, kur jie turėtų liktis. Ir galbūt pastebite vis dėlto jūsų bendruomenė didėja, kad ir ne dideliais žingsniais, bet didėja. Ar pastebite tą tendenciją, kad žmonės vis tik tai renkasi mieliau stoti į teisybės tiesos pusę? Tokia tendencija yra. Bet kol kas, nu, mes norėtumėm, kad būtų daugiau. Aišku. Mes darom ten, kalbam su žmonėmis, kaip galim. Nu, čia mes galim neoficialiai, nes, nu, kaip oficialiai, tai, nu, nelabai, mano asmeninė nuomonė nelabai gerai, nes kaip tik iš Maskvos tada ir prasidės toks šūkis, kad o čia, reiškia, nori atimti bažnyčias, nori perimti visus parapiečius savo, ten, reiškia, apgauti, nu ir taip toliau. Nes mes didžiausiai nusidėlė visi. Dar ir siekėt sukiršinti tikriausiai jo, būtų. Jo, nes su mumis čia nėra liturginio bendravimo, oficialiai Maskva neturi liturginio bendravimo su visuotiniu patriarchu, su patriarchatu. Tai čia visiška nesąmonė. Jie čia eisenos veda, reiškia, eisenos daro savo, kad už vienybę, už cerkvės vienybę, bet nu, kokia vienybė, jeigu jūs nepriimat kitos cerkvės, jeigu jūs nepriimat visuotinio patriarchato žmonių savo tarnauti, tai čia jau ne vienybė, čia, reiškia, kas tada atskalūnas tada, ar mes, ar tada tie, kurie nepriimam, mes priimam, prašom, mes atviri. O kaip virstant, vykstant va, šitam visam virsmui, kaip buvo jūsų artimoje, kokia buvo situacija jūsų artimoje aplinkoje? Karas, na, iš tiesų, žinau labai daug atvejų iš pažįstamų, kur karas supriešino šeimas, kur brolis nesišneka su seserimi, nes vienas yra aklas Putino garbintojas, kitas mato, kas vyksta kare, ir aš čia turiu omeny ne tik rusakalbius žmonės. Kaip jūsų atveju, ar buvo tokių sakančių jums asmeniškai, kad, žinai, ką tu čia darai? Susigadinsi karjerą, susigadinsi ateitį, kad tu galbūt pabūk tyliau, išlauk, pasižiūrėk, kas čia bus, gal nešok, gal čia, ar buvo tokių? Mano asmeniškai nebuvo. Yra vienas kunigas, tėvas Vladimiras, kuris ten jo su savo šeima labai turi daug problemų, nes ten už Putiną visi. Jis rusas ir jam ten, nu, reikia jau sunku. Pas mane ne. Bet mes vat netekome keletą draugų iš kunigų Maskvos patriarchato. Ir iš vis ten, aplamai, ten viskas jiem uždrausta su mumis kalbėtis. Uždrausta mums skambinti, kalbėti. O, nu, nutinka toks atvejis, kažkas nepaklauso to draudimo ir jums paskambina. Kas? Nu, būna kartais. Nu, bet tokiu atveju labai, jiems būtų. Labai, man vieną kartą per metus buvo. Šiaip aš žinau, kas kai palaiko, iš jų kas palaiko, mes žinom labai gerai. Bet dar žinom, kad tie žmonės negali kartais išeiti iš Maskvos patriarchato dėl būtinių priežasčių, dėl to savo gyvenimo vietos ten. Jeigu vieta, pavyzdžiui, jau vienuolinė, tai negali niekur išeiti, arba tu neturi visiškai savo ten kokios patalpų, ar būto nieko. Ar tu tada turi daug vaikų ir negali pas mus išeiti, ką tu turėsi čia? Pas mus ne algos praktiškai, nu, negausi tokios. Klausytojas Tadas prašo jūsų paklausti, kaip jūs vertinate katalikų popiežiaus poziciją, ir prašo pacituoti apžvalgininko Navio prieš paskutinį vakar berods buvusį įrašą socialiniame tinkle Facebook. Tai aš greitai atsiverčiau ir pacituosiu. Ukrainos prezidentas, cituoju apžvalgininką Navį, Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis šeštadienį Vatikane kalbėjosi su popiežiumi Pranciškumi ir vėliau sakė, kad siekė pontifiko paramos Ukrainos taikos planui. 10 punktų planą ukrainiečiai prieš metus paskelbė pasauliui, tikėdamiesi, kad jis padės užbaigti prieš daugiau kaip metus Rusijos pradėtą plataus masto karą. Zelenskis laikė ranką širdies ir sakė, kad jam buvo didelė garbė susitikti su popiežiumi. Pranciškus priėjo pasveikinti Ukrainos prezidentą,
prieš priimdamas jį savo ofise netoli Vatikano audiencijų salės. Po 40 minučių trukusios audiencijos Zelenskis Twitter'yje padėkojo Pranciškui už asmenį dėmesį milijonų ukrainiečių tragedijai. Jis sakė, kad su pontifiku kalbėjosi apie 10 000 deportuotų ukrainiečių vaikų. Turime dėti visas pastangas, kad jie grįžtų namo. Ir staiga šeštadienį Vatikano pareiškime apie šį prašymą nėra visiškai užsimenama. Vietoj to Vatikanas teigė, kad abu vyrai tiesiog kalbėjosi apie Ukrainos humanitarinę ir politinę padėtį, kurią išprovokavote besitesiantis karas. Kodėl taip yra? Juk suprantama, kad bažnyčios vadų taikdariška pozicija, jog prieš Dievą esame visi lygus. Tačiau turint galvoje, jog Vatikanas vaidina svarbų vaidmenį tarptautinėje politikoje, ar jūs nemanote, kad turėtų būti aiškiai skiriamas agresorius nuo aukos? Nu, žinote, čia jau katalikų reikalas. Čia aš nežinau, netgi sunku pasakyti, ką čia, kaip aš galiu čia kalbėti apie kažkokius dalykus susijus su Vatikanu, nes man sunku pasakyti, ką nors atsakyti tokį klausimą, nes nu, šiaip aišku, kad tas pastabas buvo teisingas ir reikia vadovautis šitom, kad visą tiesą kalbėti tiesiai ir kalbėti, kaip yra, reiškia, jeigu yra problema su vaikais, tai ir taip ir rašyti, kad su vaikais. Nu, nežinau, dėl kokio priežasčių ten buvo nutilta tas apie konkretus dalykus. Tos. Nežinau. Būtų, jeigu būtų koks nors patriarchas, tai mūsų, tada aš galėčiau atsakinėti, na, jau dėl ko sužinot, netgi ten parašyti laišką, kodėl ten, arba kas, nu, dėl Kirilo, aišku, be laiškų, viskas, o čia jau popiežiaus reikalas, katalikų bažnyčios reikalas. Jūs turite asmeninę labai aiškę poziciją dėl Kirilo, kokia jinai yra? Nu, aš jau kalbėjau ten vienam filmuke tokiam apie Kirilą, kad čia, man atrodo, čia paprastas satanizmas, kuris tik tai iš išorės, tai kaip krikščionybė atrodo, bet jau iš išorės ir nelabai atrodo, nes jeigu pažiūrėti, kokia bažnyčia ten rusų kariuomenė pastatyta, tai visiškai ten jau ir bažnyčia praktiškai kaip satanistinė. O šiaip oficialiai jau paskelbta dauguma teologų pasakė, kad čia erezija yra. Kirilo tas ruskį mirš, rusų pasaulis, čia yra tokia nekrikščionybė jau erezija. Klausytojas Arvidas rašo, ko jūs tos Maskvos bijot? Bijot, kad apšauks, jog tikinčiuosis norit perimti. Na ir tegul šaukia, o jūs ramiai visą tikinčiųjų bendruomenę perorientuokit nuo Maskvos. Nebijokit tos Maskvos, sako klausytojas Arvidas. Ne, tai nu kaip mes ir nebijom, nu, bet mes norim dirbti su žmonėm, kad jiem būtų į naudą, kad tas nebūtų pasipriešinimo. Nes jeigu prasidės čia karas toksai, tai dar vieno karo mums nereikia, mums reikia taikos. Ir mes aišku savo poziciją aiškiai išdėstume ir mes kviečiam visus. Bet mes negalim šiaip ateiti kur nors į parapiją Maskvos patriarchato ir ten pradėti ką nors agituoti. Nebus gražu. Tiesiog. Man taip atrodo, nežinau, gal jūs nesutiktumėt, bet man atrodo, aš atėčiau į vienuolyną ten, kur aš tarnavau praktiškai beveik 20 metų ir ten pradėjau, nu, eikit pas mus ten, va taip, va taip, va taip. Aha, o tai tada į tą klausytojo Arvido klausimą, kaip galima tada perorientuoti tą bendruomenę, neinant tiesiog į ją, ne, kaip jūs sakote, į vienuolyną? Reikia aiškinti, va čia per visus slaidas, per Facebooką, per, nežinau, visus žiniasklaidas, visus priemonės, per televiziją, visur. O kaip tai galima padaryti? Jūs kažkuriuo metu minėjote, kad dauguma tų tikinčiųjų nesupranta tos slavų kalbos ir, na, tiesiog
kartoja matyt, ką jiems bažnyčioje, kas jiems yra bažnyčioje kartojama. Man dabar vat, kažkaip pagalvojau, kad tas panašu į tokį patį užzombinimą, kaip per televiziją. Gal net blogesnį, nes per televiziją turbūt bent jau kalbą supranta. Na, suprantate, ten į hierarchai jie turi autoritetą tarp žmonių. Pavyzdžiui, hierarchai kalba apie tai, kad mes nusidėlėjai, mes atskalūnai. Ir jie tiki ten žmonės, paprasti žmonės, tai aišku, ateina metropolitas Inakentijus, jis gerai taip apipošęs ten, kaip metropolitas su tokia, kepurė, graži, viskas, ir gražus, ten graži bažnyčia, taip, nu, kaip tos bažnyčiai, ten tūkstantis metų, tralelia, nu, ir, aišku, jie tiki, o kas mes tokie, mes ateinam ten su švarkais, ar kaip, nu, tai čia atėjau su džinsais, ir aš ateisiu ten, kas tu toks, tai visiškai, ten, tai Kirilas, tai, vo, didžiulis ponas ir tėvas, ten, metropolitas. Vien jau po vizą, ką reiškia. Jo, kas tu čia toks, tu čia yra tradicija, va, tokie didelė rusų tradicija, kas, o jūs prieš, tai jūs ten kažkokie ten menki tokie atskalūnai. Atskalūnai. Tai va taip išvaizdas toks darosi dėl mūsų. Tai reikia kantriai dirbti. Kantriai, kropščiai, dirbti. Na, to jums ir linkiu. Viktorai, dėkoju jums už pokalbį, ačiū jums, mėlėjai, kad esate su Žinių radiju ir laida Labas Milda. Šiandien jums kalbėjo diakonas Viktoras Miniotas ir aš, Milda Matlaitytė Feldhausen. Ačiū ir iki. Labas Milda.